What's the idea and the purpose? Well, the idea is, first of all, to showcase the fantastic nature in this region. Mintis turėti meno regyklą kilo iš paties projekto Kultūros kūne idėjos Kintuose vystyti verslumą, vietokūrą. Bendruomenė aktyviai įsijungė į jau planavimo etapę, tiek paraiškos teikime, tiek bendradarbiaujant ieškant partnerių. Ir smagu matyti, kad jau tos pirmasis įkurtuvės, tos pirmas kregždės jau Pamaryje. Čia turėtų būti tokia vieta, kur būtų daugiau fauna matoma, paukščiai ir visa kita. Laiko tai čia su tokiom biškį paudėm, bet tai išėjo praktiškai visas mėnesis beveik. Dar buvo biškio orų kliuvę blogų, tai ir bijojom susilauktų orų blogų, nes čia užsėmė vanduo iš tikrųjų tą vietą. Turėtų atlaikyti, dar mūsų statinys ne vienas nenugriuvo, tu tikiuosi nenugrius ir šits. Meno regyklą Kintuose finansuoja Europos ekonominės erdvės ir Norvegijos finansinių mechanizmų kultūros projektus Kultūros skūnį. Projektą vykdo partneris viešoji įstaiga Kintai Arts.